Vilniaus rytas, Šiaulių 7bet. Trečioji pusfinalio akistata BetSafe LKL pirmenybėse. Serijos rezultatas lygus. 1-1. Ir kad išvargintų savo varžovus, gerai sujuda kamuolys ir Radzevičius. Tritaškius meta 41% tikslumu. Meta jų šiaip jau ir nemažai. Radzevičius pasitinka į Armudas, Margiris, Normantas, Kilvirtas, Rita, Tritaškius metimas, Antanui, Sureikiai. Elmaras paslygų numestas kamuolys, kaip ir sakė Martynas Gecevičius prieš šią transliaciją. Elmaras lenda iš užtvaros ir pataiko iš trijų taškų zonos. Staniulė atakuoja Kariniauskas, kabina kamuolį buvai. Sandeckis. Radzevičius gytis gerai, moka gintis, bet Sabeckis į galvą laužė. Oho, Radzevičius gynybą, neleido net pajudinti žodą toli, Džervį į rankas. Ir Margiris Normantas antrą kartą šios dienos. Stankevičius net atsispyrė pagundai mesti iš to. Donatas. Nebuvote toks taisykinti, kad visiškai laisvės šitą pradėtinis, gal kažkiek ir kaulį nesuvandė, bet su toj suolai realiai supyko, kad Stankevičius neprieto metimų. Taip, na, buvo Stankevičius eiti į pagalbą, o Butkevičius kalbą, o dėl Sabeckis rankos nepakėlė. Spidys, tokia antroje dalyje, Margiris Normantas įveikė visą Šiaulių gynybą ir pelno savo. Margiris Normantas. Nedaug truko iki perimto kamulio ir paskutinė atako sekundė. Šiauliai vis balai. Radzevičius. Kaliniauskas. Zona, aišku, kainuoja laisvę tritaškininkas. O Rytas tritaškius meta gerai. Ir Renato Budruma. Taip, atima kamulį Elmaras ir Renato Širkaus. Elmaras. Yra, yra, Šiauliai, dar po... Sanonas, puikiai proga, 3 taškai. Elmoro perdavimo. Ir jis prieš Elmorą, o čia nepastebėjo ir paleido paskui. Ar kas tam finale bus ir apskritai kaip čia viskas baigsis. Tai... Rytas po šių rungtynių priartės iki finalo. Tas minus yra stabilus, pakankamai lengvai nuspėjamas, bet tą jie daro gerai. Visuriu pavandrausim ir su Gėtriniu Žibėnu, ryto treneriu ir su vienu iš ryto žaidėjo, čia Arnas Adomavičius nesudaro skrintamosiose varžybose. Kuris labai retai pasirodo parketo, bet ir dėl pirmenybėse. Taip, tai yra viskas, komandose nebekovoja, galutinis rezultatas 94-79.